Kodėl mums, kaip tu mokinėjo, kad vat stenkite, siekit, darykit, lipkit iš ten, kur esat, susikurkit savo komforto zoną. Ir aš supratau, man šiandien ryte iš tikrųjų atsikėlęs, kad o ką man reikia įtampos gyvenime? Sėdžiu sau, gerai kaip yra, laimingas, pavalgęs, aprūpintas, kitiem gal apskalbtas, žinai, ir viskas. Ir čia net nėra tas piktybinis, žinai, nenorėjimas kažką daryti, kažkus, bet toks iš vidaus mano, taip. Tai kodėl aš turiu šitai pardytis dabar? Liūdna tai girdėti, aišku, visada žmonių. Liūdna girdėti ne tada, kada jie yra jauni, gražus, sveiki, neligoti, turintis pinigų, kažkiek tai minimaliai, maksimaliai, koks jiems tinka. Liūdna juos žiūrėti po to. Po to. Kiek žmonių gyvena žemiaus skurdo ribos, kiek žmonių serga, miršta, 80% skirybų. Praktiškai aš manau, kad 100% skirybų, čia mes skirybų kalbam apie antpado pase, o skiriasi visi, tarp kitko, visi po 50 kartų, nes bando surasti antrą pusę. Ir kad tokia paimti informaciją, statistiką, tai pasibaisėjimas yra didžiulis, kad žmonės nežino, ko nori, nesupranta, kas yra nieko, ir jie vis bando, bando ir bando. Taip mes tik skaičiuom tiesiog antspaudus pase, kas jau normalu keletą kartų įsiskirti, tampa norma, o kas buvo iki to. Ir mane žiūri ilgalaikį perspektyvą, aš tai kažkokiu, ką aš mokinu, tai yra atsiliepsnu tiesiog gerąją prasme. 10, 20, 30, 50 metų, jeigu jūs nesustosi. Arba į to pačiu keliu, kurioje tie visi, kaip jūs nenorite gyventi. Todėl čia tos frazės tinka labai gerai, visų tų koučių, trenerių, ten tų visų režimių ir visokios citatos, kad taip, logiškai, tai jeigu tu pažiūri savo tėvus. Jeigu tu pažiūri į močiutės, kurios prašo pinigų, ir tu sakai, aš taip nenoriu gyventi, bet ką tu padarėjai kitokio, tai reiškia 100% likimas bus toks pat. Tai dabar, bet jeigu tu nori gyventi kaip tavo tėvai, tada tu sėki jų pėdomis ir tu laimingas. Bet dažniausia, o taip, kaip pasakai, tu dabar garsinai, jo, ta situacija, tai žmonės tik šiuo metu, jie tingi, nenori, jie nesupranta, nes jie žiūri perspektyvą savaitę, mėnesį arba metų. Nu, turiu, jeigu ką, pavalgyti, darbelis, taip turiu. Bet jeigu pažiūrėti 30-50, visai kitokia perspektyva. Todėl vat ir liūna girdėti žmogus, sako, ko man čia nereikia, čia tu alkanas, čia tau negana. O man normaliai. Ir kur jie yra po to? Man pakankamai metų, kad aš jau matau, kur žmonės yra, kad jie yra vieno vietoje tamsioj, kur nėra nesaudės nieko, tai jie jau tenai. Sutingi kokius klasiokus, kurie vedė 25 ir tu matai, kad jie bandė, jie atrodė teisingi, jie faini, jie veda. Jie dirba, stengiasi ir ką. Jie nesilavino, nesimokino, neieškojo nuotykių, pasakykime. Nebuvo alkani, kur jie dabar? Jie dabar kenčia. Jie nieko negali duoti savo vaikam, žmonai, vyrui. Atrodo baisi, maitinasi, vos išgyvena ir skundžiasi pastovi gyvenimas. Faktas. Skundžiasi ne gerų gyvenimų, kad blogai gyventi. Skundžiasi blogų gyvenimų, kad blogai gyventi. Kai gerai gyveni, tu nesiskundi, kad gerai gyventi. Tai va čia ir yra. O kodėl va dabar tavo klausimas, kodėl va taip, va, kodėl žmonės va, ten, nuo 20 iki ten 30 metų, tarkim, kodėl jie masto va taip? Nėra žinių, nėra mokymų. Niekam nerūpi žmogus laimingas laisvas. Pažiūrėkit sistemai, ar kas nors nori jūsų laisvės? Ar kas nors iš tavo artimųjų, mano artimųjų, kažkas dar, kad nori tavo laisvės, nori, kad tu siektum, lėktum, skraidytum? Ne, būk čia, ramiai, ko tu per daug, tave visi bando spausti. Jie turi iš to naudos, akivaizdžios, ne, bet kažkokio būtinai, nu kaip kitaip. Jeigu jiems nieko nebūtų iš to, nieko nediskutuotų, nekalbėtų. Aš nekalbėsiu iš vis apie mūsų kažkokią tai sistemą, kurie iš vis nelabai reikalingas laisvės žmogus. Todėl platus klausimas labai. O tai ką daryt, va, tiesiog va, gerai, tokio pripažinai, savo atradai pas save, kad va, kam man tos įtampus, ne? Pripažinai savo to. Ir koks sekantis žingsnis dabar? Iš karto eiti ir ieškoti, kaip sukelt savo įtampą, ar... Taip, aš taip darau. Iš karto, ne tą pačią... Aš gyvenau taip pat kažkurį tai laiką. Irgi manydamas, kad to, ką aš darau, gana, kad gyvenimo džiaugsmas yra savaitgalis, nuvažiuot kelionę, nusipirkti daiktą, aš galvoju, kad nu iš tikrųjų nu, normaliai, nes visi taip gyvena. Bet aš mačiau, kad viskas amplitudėm. Blogai, gerai, juoda, balta, kažkokia tai nesąmonė. Ir tu supranti, kad tu absoliučiai nekontroliuoji, nevaldai nieko savo gyvenimiško įvykio. Ir aš galvoju, tai negi taip gali būti.
Ir bandymas turėti daug pinigų, manydamas, kad kontroliuoti nepadės. Turėdamas įtaką, būdamas tam politikų, nežinau, pareigūnų kažkokio tai, irgi nepadės. Nes turi visi kontroliuoti savo vaikų, žmonos, taip toliau. Nu, kontroliuoti yra prasme tame, kad nu, suprasti, kodėl jie ko nori, kad būtų jie su tavim, kad tave nepaliktų žmona, kad tau ten neatleistų iš darbo. Šnekuo apie tokią kontrolę, gerąją kontrolę, despoto arba ten diktatoriaus. Ir aš taip pat gyvenau, bet ką aš padariau? Aš pradėjau daryti tai, pirmas dalykas daryti tai, ko nedariau niekada pats ir nedarė mano aplinka. Pradėjau domėtis tom informacija, tom žiniomis, kurios niekas nežino aplinkoje mano. Dvasingumas, kažkas dar. Tiesiog, nu, ieškojau žinių, kaip galima to. Nes negali žinoti, sunkiausias yra tas momentas, kad tu jauti kažkas ne taip, o ką padaryti neaišku. Nes kad ką padaryti, reikia žinoti, kur tu nori nueiti, o kaip tu žinoti, kur tu. Ir va čia yra tas paieškos, todėl reikalingi mokytojai, guru, treneriai, tie, kurie žino, sako, aha, ko tu nori, aš jaučiuosi blogai, tu dėl to, kad tas, tau reikia to, va šito man trūko tokio, konkretikos tokios. Ir toliau ką, aš supratau, kad reikia kelti, supratau visus dėsnius, kas vyksta, supratau, kad mes paklūstam jiems, o ne mes galvojame, kad viskam savas laikas, nu tos visos tokios frazės. Ir supratau, kad reikia visą laiką statyti savo šiek tiek aukštesnius pagal pareto dėsnį tikslus. Tai yra sukelt įtampą. Tarkim, jeigu tu nori būti už 500 eurų, mokysiu 600. Kažkas sakys, nėra pinigų. Pasitaupykit, padarykit įtampą ir pamatysite, kad jūs skilsite kitą lygį. Jeigu gali leisti nupirkti mašiną 10 tūkstančių, pirk už 12. A man teko tai praeiti, aš neskolinusiu pinigų kažkam. Tai svarbiausia, kad tu jausti, reiškia. Čia aš mokinu to iš mokyklų, bet turi jausti. Ne taip, kad per protą tai prisimsiu, žinai, va, paklausyti dabar Evgenijus, tai dabar reikia nusipirkti kokį ten Ferrari ir tada va, į stresą sukelsiu savo, nu reikia adekvačiai, šiek tiek 20% daugiau, negu tu gali savo leisti. Nu, tai aš taip vadinu supaprastintai, bet iš esmės keli savo įtampą. Kai tu sukeli įtampą, padarai tokias, sukuri tokias aplinkybės, dėka kurių tu elgsis taip, reaguosi taip, darysi tai, ką tu nori daryti. Nes dabar, pavyzdžiui, tai jeigu jums, pavyzdžiui, tave, tu sakai, nu, man gerai, pavyzdžiui. Tai, aiškas, tavo aplinkoje nėra tokio aplinkybių, tokios įtakos iš aplinkos, kad tu turėtum daryti daugiau. Tarkim, nu, tu susimoki už būtą, pavalgai, ten važiuoji, pakeliauji ir gerai. Bet jeigu tu keliaut važiuotum ten į Turkiją, Graikiją, kur mes darom stovyklas, pavyzdžiui, važiuotum į Maldyvus, Balį ir taip toliau, tai ir ten trigubai brangiau, pavyzdžiui. Tau jau sukeltų įtampą. Toliau tu namutas ten dar gyventam ne dviejų kambarių būte, jo, o ten penkių. Tu važinėtum ten ne su Chrysleriu, o važinėtum su ten Porsche, žinai. Ir tau visą tai, kitas lygis, sukelia įtampą, didžiulį įtampą. Tai va tokias, ta aplinka, jinai tave įtakuoja priimti nu, visiškai kitokius sprendimus. Visiškai kitokius, žinai, nu, kai tau reikia. Aišku, visi žmonės to nenori, nes nu, mes tinginiai. Todėl tai tam reikia mokintis, kas mumise. Kas mumise vat, nori, kas mumise nenori. Kažkas atilsėtis nori, kažkas tai manyje, a vat dirbt nenori, kas tas? Kas užpakalis, kas pirštas mano. Kas? Čia yra vat, gyvenimo tikslas įsiaiškinti, kas manyje ko nori. Ir todėl man yra tas yra, aš kiekvieną dieną darau, suprasti Dievą užmojį, ten aukščiausio proto, kaip norit vadinkit, užmojį man dėl manęs. Tarkim, ko jis iš manęs nori. Ir jeigu aš pataikau, nerealus kaifas, džiaugsmas, energija, sveikata, viską ką nori. Jeigu pataikai, ko jis nori. Žmonės neieško, to reikia ieškoti visą gyvenimą, to ko jis manęs nori. Ko nori, ką aš padaryčiau dėl žmonių. Tik tai tokia pozicija. Ne tai, kad man. Dievas nori mane dabar valgyti tortą. Dievas niekada nenori valgyti tortą. Tai nerealu. Tik kūnas jūsų nori, protas, logika, aplinka, versus gerti, rūkyti. Tai yra, Dievas negali norėti to, nes tai nerealu. Dievą aš vadinu to, tą energiją vidinę, kuris siekia jūsų augimo, sveikatos, gerovės, džiaugsmo, kūrybiškumo. Ar prakaituoti? Mozoliai, prakaitas ir karovės, bet principas toksai, kad į priekį judėti. O jau, nu, ne nuo Dievo, tai jau palsėk, taip gerai, neblogai, pavalgyk, pat prisigerk, parūkyk, nu, šitie dalykai. Todėl, kai išmoksti tai gerai savyje, tu supranti, kas ko nori, tada tavo pasirinkimas. Todėl čia nu, labai tokia diskutuotina tiema tų klausimų, kad reikia labai daug papasakoti. Iš tikrųjų, čia reikia pravesti 4-5 valandas, kaip papasakoti, kas manyje, kaip atpažinti, kaip reaguoti, kas yra energija vidinė, kas yra išorinis poveikis.
O tarkim, šiandien važiavau su mašina, va, tai ofisa, tai... aš žinau, aš pasakau apie tą sąryšio dėsnį, kad reikia paleisti žmonės, kurie jau turi būti paleisti jūsų gyvenime, nebendrauti, nes kitaip jūs negalėsite išaugti, bet supratau tokį dalyką, pradėjau bendrauti su žmonėmis, aišku, vidumi, su tam tikrai žmonėmis, kuriais nebendrauju daug metų, su kažkom, kas bendrauju dabar ir taip toliau. Aš nejaučiu jokių pykčių, džiaugsmų, euforijos, kažko, aš neutralus. Bet aš pastebėjau, kad su žmonėmis bendrauju, aš nusileidžiu tą lygį ir pradedu bendrauti taip, kad aš bendraudavau 10 metų. Tas pats, jeigu su kažkokiu žmogum būdavo kažkokia konfliktiška situacija, tarkim, kad, nu, kodėl tu ten nepadarai, tai yra, vis, aš jaučiu, kad tas pats vyksta. O su kažkokiu aukštesnės, mažesnės, nu, nepasakysim geresnės, blogesnės, nu, kitokie žmonės, visiškai kitokia emocija. Nors aš visiškai neutralus. Ir suprantu, kad, aiškas, jeigu aš susitiksiu, aš taip pat bendrausiu. O ką tu, o ką tu, opa, o tu pažiūrėk į save. Tu galvoji, kodėl. Aiškas, matai, va, tas yra sąryšio dėsnis, jis vyksta. Ir tu negali kitaip bendrauti su to žmogum, nes jis yra toks, koks yra. Todėl mes turime labai aplinką tą, todėl sakau dar kartą, čia reikia citatą padaryti, žinau. Sukurk savo aplinką, kuri įtakos ir privers tave elgtis, veikti, reaguoti į ją taip, kaip tu norėtum, kad reaguotum. Tai yra, nueini, sukuri savo, pasiimi abonementą, trenerį, sporto salę ir sporto salę. Ir tu atėjai ten treneris, sakai, nu davai, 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 davai. Ir tu tokiu, pfff. Davai, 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 sumokėjai pinigų, davai, davai, davai. Ir tu, aha, nu gerai. Ir paskui galvoju, blemba, kaip gerai. O tai yra sukurti savo aplinką. Tai va taip pat, tai iš tikrųjų... Tai čia įtampa, va, kaip tu sakai, taip. Taip, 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 taip. Aha, labas, mes rašom video, gerai, aš neimu video, labas. Ką aš jums sakė? Aš sakau, rašinėjai video. Tai va, jo, aš ateisiu, gerai, aš pramėčiau. Tai... Tai čia tas pats su sporto klubu, kaip sakai, ne? Tai, visiškai tas pats, sukelti savo įtampą. Ne, kažką nors iš tiesų. Tai va, tai ir sukelti savo įtampą, būtent sudaryti, bet aš man tai įtampą nepatinka, tai žodis. Žodis, žinai, toksai, nu... Kas čia per žodis toksai sukelti įtampą? Tai geriausia pasakyti, pasidaryti savo aplinkybės, kas yra įtampą sukelti. Tai viskas įtampa, nežinau, padelį, sunkus. Įtampa tai, kas mums nepatinka. Blogis tai, kas yra, nėra taip. Kas yra egoistas mūsų, tas, kuris nesirgia taip, kaip aš noriu. Tai yra, nu, absurdas, reikia tai suprasti visų daiktų esmę. Kas yra įtampa, mažesnė, didesnė, tai yra taip. Man įtampa tai, kas man nesinori. Ir viskas. Sportininkas, profesionalus, jis ten kilnuoja tas varminis kaip Savickas, Žydrūnas, jo. Tai jis kilnuoja, kokia ten įtampa. Jis, bet aišku, jis kelia, bet jam ten kaifas, vis kitų įtampas savo sutiks. Ne, ne. Čia tokio, kad jis to nori. Čia labai, bet sakau, aplinkybės tokia sukur, kad kuriuose tu būtum, jaustumės, taip toliau. Čia yra pavojus sukurti savo tą vadinamą komforto zoną, kurį aš, kaip sakau, skatinu ir sakau, sukurkite, žinokite, bet tai yra tik metodas suprasti, ko tu nori. Yra labai daug metodikų, kurias aš duodu, pasakau, ypatingai stovyklose, ten, kur, nu, tiesiog sprogimas. Nu, pas matėjai, buvom paskutinio stovykloje Turkijoje, tris paras žmonės nemiega, tiek energijos turi. Jie nemiega, nenori mėgoti, viskas gerai, tiek energijos turi, nes informacija pripildyta žinių, kurios duoda rezultatą. Ir tai reikia suprasti kiekvieną žmogų, va čia mūsų misija. Papasakos žmogų apie tai. Todėl grįžtant prie to klausimo, ką daryti turbūt tikriausiai, jeigu žmogui nesinori, aš sakau taip, jeigu tu nori sitinginiau, tinginiau. Jeigu tu nenori, nu nenori. Bet aš perspėju visada, kad bus taip. Kaip, nu, taigi amžius, tu lėtėjai ten sensti, jo, energijos tos išmintys galbūt didėja, jeigu tu lavini, bet jeigu tu nelavini, jeigu tu sėdi va taip kaip gamykloj, ten jo, ir taip toliau, tai tiesiog jeigu tave tenkina ta ateitis, kuri laukia, tai kokia problema? Ir žmonės sako, aš laukiu pensijos, aš noriu pensiją, aš noriu ten žaisti su anukais, ten savo tą dvikambarių bute ir turiu 6 arų savo sodą ir jam kaifas, atvirai, aš pažįstu žmonių, kuriem yra gerai. Ir jie nenori jokios niekur kitur. Tai puiku, tai jeigu tu toksai, arba aš toksai, koks skirtumas. Tai ir gerai, puiku, tai ir būk tada tenai. Bet čia reikia labai gydyti savo pažiūrėti, nes mes pažiūrim aplinką ir galvo, kaip ir norėčiau. Bet labai sudėtinga. Tai čia yra principas, ką aš noriu. Tai vat, ar tu nori, jo? Ne tai, kad tu, nu, einu problemas, nu kam čia tai, nu kam daugiau, man gerai. Dabar gerai, okei, okay, šitą patraukimą šonus, ar tu nori gyventi 2 kambarių bute, kurį išmokėsiu, kuris jau bus sudrukšęs pasenęs, kita bus 55. Turėti 6 arų sodą su sugriuvusiu namuku. Ir važinėti, augint pomidorą. Tu sakai, taip, aš taip noriu tai, aš greičiau noriu pensijos savo. Viskas, sveikinu, puiku, tavo kelias, turi turėti autostradą.
Jeigu aš noriu nuo savo salą turėti jachtą, malūnus pradinį lėktuvą, tai mano visai kitus kelias. Nėra blogo kelio. Reikia va čia išsianalizuoti. Čia yra raizmė, kas motyvuoja tave judėti prieki. Tik vieną dieną daryti reikia. Aš vieną dieną klausiu, ko nori iš mane visą tą, kad aš padaryčiau liūdą žmonių. Kiekvieną dieną ko nori. Kiekvieną dieną dirbu savo tikslais. Tarkim, mąstau, ar aš dar noriu, ar nenoriu, ar kaip, ar keičiu jas. Tai reikia daryti nuolatos. To reikia išmokti. Tai va. Ačiū. Čia, žinai, apie galinį tėmą, pat žinai, bet dėl to ar smagu. Mes žinome, kad mes galime spręsti tai 100%. Mm. Gerai.